Kelionė į Rumuniją. Trečioje kelionėje į Rumuniją dalyje matysite istoriniai Sibiu miestą, serpantinais keliausime per kalnų tarpeklius, mūsų lauks netikėtas susitikimas su meškų šeimyna, galop pasivaikščiosime po Bukareštą ir vieną didžiausių pastatų pasaulyje diktatoriaus Čiaučesku statytus taip vadinamus tautos namus. Sibiu. Tęsiant pažintį su Rumunija, mūsų kelyje miestas Sibiu įkurtas romėnų. 12 amžiuje dalį Transilvanijos užgrobus vokiečiams, Sibiu atiteko saksų kolonistams. Tuos laikus mena gynybinė galerija, akmeninių įtvirtinimų liekanos ir apžvalgos bokštas. Šalimais filharmonijos pastatas. Visa tai, kas ryt plaunamuose gatvelėse, dar neįsilieja į nūdienos gyvenimą. Anot rumunų didžiausia aikštė Europoje neva yra Sibiu mieste. Gali tuo tikėti arba ne, tačiau senamiesčio širdyje esanti erdvė išties didelė. Aplink siaurutės gatvelės, jaukios kavinės ir gerai išsilaikę 15 amžiuje statyti pastatai su taip vadinamomis akimis. Tos namų akys nekas kita, kaip paprasčiausios vėdinimo angos. Šalimais aikštės istorinis 14 amžiaus tarybos bokštas, buvęs tvirtovė ir sargybos bokštų, tarnavo kaip miesto tarybos posėdžių vieta. 15 amžiuje miestas buvo svarbių vokiečių bendruomenių amatų ir kultūros centru. Skirtingais laikotarpiais Sibiu net 2 kartus buvo nepriklausomos Transilvanijos kunigaikštystės sostinė. Rumunija atiteko 1918 metais. Senasis miestas sudarytas iš 2 dalių. Aukštutinis, pastatytas ant terasos, ir apatinis išaugęs ant Sibino upės krantų. Abi dalis jungia akmenimis grįstos alėjos ir viduramžių tiltas, buvusi pirklių susibūrimo vieta. Čia skelbtos įvairios deklaracijos ir priesaikos, todėl iki šiol šis tiltas vadinamas Melo tiltu.
Dauguma maldos namų atviri kiaurą dieną, tačiau jei nesi žinovas, sunku suprasti, kokiam tikėjimui priklauso viena ar kita bažnyčia ar cerkvė. Rumunijos miestai nenustojo stebinti švara, tvarka ir subtilia grožio samprata, tvarkant senovinius pastatus ir istorinės erdves. Išvykstant iš Sibių užsukome į turgų, tikrą vaisių ir daržovių rojų. Kalnai įvairiausių sunokusių šviežutėlių vynogių, abrikosų, persikų ir slyvų, kriaušių ir obuolių, sultingų pomidorų, baklažanų, žalumynų ir kitų saulę kvepiančių, neįtikėtinai skanių ir mums nebrangių gardumynų. Dar nutvėrus storą riekę naminio, nepaprastai gardaus sūrio, keliaujame toliau. Rumunija tokia didelė, kad keliaudamas skirtinguose regionuose gali pasijusti tarsi būtum vis kitoje šalyje. Skiriasi ne tik gyvenvietės ir miestai. Landšaftas toks įspūdingas, jog važiuojant automobiliu negali atsistebėti patekęs į neaprėpiamas stepes, miškus ar kalnų masyvus su srauniais upeliais išraižytus kelių serpantinais. Įspūdingiausias ir vienas pavojingiausių kelių yra Transfigirešano kelias. Nepaisant pavojų, noras keliauti, grožėtis vaizdais, patirti nuotykių, pritraukia daugybę turistų. Ant vieno skardžio sutikome lietuvį Povilą motociklu keliaujantį po Rumuniją. Kelias išties užburiantis, tačiau sužinojus, kiek mirčių ir kraujo sugėrė šios vietovės, niūrus gamtos grožis vietomis darosi grėsmingas. Diktatoriaus Čiaučeskų įsakų statybos pradėtos 1970 metais. Didžioji darbų dalis pavesta kariuomeniai. Uolienų sprogdinimui sunaudota 6 milijonai kilogramų dinamito. Dirbo jauni supratimo apie tokias statybas neturintys mobilizuoti kariai. Gyvybės neteko šimtai žmonių, nors oficialiai skelbta, jog per 4 metus žuvo tik 40 vyrų. Dėl netikčių rumunai šį kelią dažnai vadina mirties keliu. Transfigirešanas pakyla 2034 metrus virš jūros lygio, tęsiasi 90 km, kerta aukščiausią šalies Karpatų kalnų masyvą, Fegerašo kalnus, be daugybės kitų pravažiavome ir pačiu ilgiausiu šalyje 800 metrų tuneliu. Smagiausias pats važiavimas serpantinu su 180 laipsnių posūkiais, pasikartojančiais vienas po kito ir apdovanojančiais atviruko vertais vaizdais.
Už vieno posūkio laukia neišdildomas susitikimas su meškų šeimyna. O Jėzau, o Jėzau! Ai, ką daryti? Bravo, kaip įsigandau. Šis kelias yra didelis iššūkis visiems važiuojantiems. Dėl nuolatinių posūkių ir aukščių skirtumo vidutinis greitis siekia apie 40 km/h. Paprastai nuo spalio iki birželio mėnesio jis uždaromas dėl sniego. Kai kurie keliautojai Transfegerešaną įtraukė į pačių įspūdingiausių pasaulio kelių sąrašą. Po susitikimo su meškom ir ilgo bėgimo papildymas atsargų kalorijų. Kurtėja Dargės vienuolynas. Karpatų kalnų papėdėje pravažiuodami trumpam sustojame prie Kurtėja Dargės katedros ir vienuolyno architektūrinio komplekso. Jis laikomas vienu svarbiausių Rumunijos bažnytinių žymybių. Katedra karališkasis mauzoliejus, dešinėje Karolio I ir jo žmonos Elžbietos balto marmuro antkapiai, kairėje ilsisi kiti karališkos šeimos atstovai. Vienuolynas ir katedra statyti 16 amžiuje. Anuomet Valakijos valdovas marmuro plyteles ir kitas statybinės medžiagas parsigabeno net iš Konstantinopolio. Dabartiniai pastatai priskiriami XIX amžiaus viduriui, kai prancūzų architektui buvo pavesta atstatyti griuvėsiais virtusį kompleksą. Bukareštas. Apsistojus Bukarešte į centrą važiavome Uber automobiliu. Dėl didžiulių transporto spūsčių, gigantiškų daugiabučių ir bendro sąmyšio Rumunijos sostinėje Bukarešte iškart pasijutome nejaukiai. Siaurose, ne ypač tvarkingose gatvelėse kažkada prapangus buvę, dabar aptriušę ir grafičiais išmarginti namai, visiška priešingybė to, ką matėme šalies provincijoje. Viduramžius menanti mažutė cerkvė įspausta tarp didžiulių statinių atrodo lyg per stebuklą išlikusi. Vienas kitas pastatas atrodo lyg ir tvarkingai, bet tarp šiuolaikinių stiklainių praranda savo didybę ir grožį. Klaidžiais kiemais einame link taip vadinamų tautos namų, kol prieš akis atsiveria neaprėpiamo dydžio pastatas. Tačiau pirmiausiai turime praeiti pro protestuojančių policininkų ir kitų teisėsaugos pareigūnų minią. Sustojus prieš Teisingumo rūmus kurtinamai garsus birbinių gaudesys buvo girdimas visame senamiestyje. Galop kelis kilometrus nuėjus palei tvorą, suradus kelią turistams, pagaliau patenkame į parlamentą. Gigantomaniškos beskonybės sovietmečio buveinė. Kad rūmai būtų pastatyti, Čiaučeskų įsakymu nugriauta didžioji dalis Bukarešto senamiesčio ir iškelta per 30 000 čia gyvenusių žmonių.
Bucharestą paliekame su palengvėjimu, nes troškus didmiestis su sovietiniu prieskoniu ir nesibaigiančiamis transporto spūstimis tikrai nuvargino. Jei patiko šis video, prašome paspausti nykštį į viršų ir tapti mūsų kanalo prenumeratoriais. Ketvirtojoje kelionėje į Rumuniją dalyje lankysimės Konstantos mieste. Ilsėsimės prie Juodosios jūros Mamija Sad kurorte. Vaikščiosime po antikinio Istrija miesto griuvėsius, grožėsimės Pelės karalių pilies menėmis. Kilsime į uždarytą Rasnov tvirtovę ir vakarieniausime puikiame Brasov mieste.